Labas vakaras, jūsų dėmesio 17 šiais metais laida Savaitė Kėdainiuose. Joje matysite ir išgirsite. Dotnuvos slaugos namuose lankėsi šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė. Vainikų kaime kilusiame gaistre apdegė moteris. Apie du mūsų kraštiečius sukurtas filmas. Žemės ūkio naudmenų ir pasėlių deklaravime yra naujovių. Jau 15 kartą vyko kapelų šventė Čiulba Lakštingėlė. Kėdainiuose duris atvėrė Eko miestelis. Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionatas vėl vyko Kėdainiuose. Apie tai plačiau 17 šiais metais laidoje Savaitė Kėdainiuose. Jau 15-ąjį kartą Kėdainių kultūros centre surengta regioninė liaudiškos muzikos kapelų šventė Čiulba Lakštingėlė. Jos metu skambėjo dainos, liejosi valsų ir trankių polkų garsai. Gausių aplodismentų susilaukė visos kapelos. Kadangi Lietuvos Respublikos Seimas yra paskelbęs šiuos 15 metus etnografiniais metais, tai mes ir stengiamės, kad iš visų regionų būtų po kolektyvą. Tai Žemaitija atstovauja Kunsaka, toks kolektyvas, užvenčių vokalinis kvartetas berods. Tai toks brandus kolektyvas, mes visų tais kolektyvais kartais susitinkam kažkokiuose tai koncertuose. Aukštaitija, aš nežinau, gal Aukštaitija kaip ir Vilainiai atstovauja, bet kad Vilainiam būtų tvirčiau, kad centras čia atstovautų, tai yra dar ir Baropi, Labūnavos kaimo kapela, jinai tikrai užaugo iki šio šventės. Tai jį pasirodo ir Širvintų kultūros centro kolektyvas Noragas. Tai jis jau buvęs kažkada, mes rengėm šventę Dotnuvoj. Tai šitas kolektyvas atstovavo ir dalyvavo. O visi kiti kolektyvai yra pirmą kartą. Toliau kolektyvas, kuris atstovauja Dzūkiją, tai yra Temela iš Balbieriškio. Tai toks inteligentų kolektyvas, jau mes savęs skaitim, kad mūsų kapela yra inteligentiška, tačiau ten kolektyvas taip bent žmonės kalba, tai iš tikrųjų tai puikus kolektyvas. Toliau Kaišiadorių kultūros ir centro ir meno kolektyvas Geri vakarai, tai jis Kaišiadoris kaip ir skaitosi Dzūkija, nes nors kraštas, bet ten Dzūkija. Kasmet šią šventę inicijuojantis Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai įkūrėjas ir vadovas Antanas Mikalauskas siekia pristatyti, pagerbti ir skatinti kurti mažai žinomus kompozitorius, rašančius kūrinius kaimo kapeloms. Jos vidos ir mirgės lyg užburtos, neskubėk neišėjai be manęs. Čia šioj žemė esi mano turtas. Šiandien atliksime tris mano kūrybos dainas. Vieną Antano Mikalausko sukurtą dainą, jeigu pavyks mums ją paruošti. Paruošėm jau, bet jeigu pavyks gerai, bet pavyks tikriausiai. Ir vieną liaudišką romansą, mano mielą kerėtą. O šiaip tai kuriame, ieškome, vengiame popsinių tokių labai griežtų, kur trys žodžiai ir melodijos penki taktai. Jau čia palikom jaunimui tą, o mes tokį daugiau į sielą veržiamės. Kėdainiams atstovavo Labūnavos liaudiškos muzikos kapela Barupė, vadovaujama Algirdo Kučiausko. Mano gimtinė, grįžtų, kur dažas girdo. Kolektyvui jau turbūt 7 metai. Dainas atliekam kompozitorius Mikalausko. Turime, paskui mano bendrakursiai yra ir balkiečiai Žemliauskas rašo. Irgi vat atskirai tas dainas. O taip tai visų kompozitorių grojam ir netgi dėl įvairumo mergaitės padainuoja ir šitą, linksmesnės dainas, estradinės. Kapelų šventė Čiulba Lakštingėlė vainikavo Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai,
Akademijos vokalinio moterų ansamblio Dotnuvėliai bei vyrų vokalinio ansamblio Jovaras pasirodymas. Savaitgalį Kėdainių arenoje vyko 35-asis atvirasis Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionatas, į kurį susirinko gausybę savo kūno formas ištobulinusių vyrų ir moterų ne tik iš Lietuvos, bet ir Latvijos. Pirmą kartą toks čempionatas mūsų mieste vyko pernai. Kėdainiai yra pačiame Lietuvos viduryje, atletams ir žiūrovams patogu atvykti. Arenoje yra pakankamai patalpų dalyviams persirengti ir nusigrimuoti, tad čempionatas antrasyk surengtas čia. Ir šiemet jis ypatingas, sakė vienas iš organizatorių, Kėdainių fitneso ir kultūrizmo sporto klubo X-Forma vadovas Kastytis Gutavičius. Šis metas ypatingas dėl to, kad atsirado nauja kategorija viena, tai bus vyrų fizik, tai čia analogiška moterų bikinių kategorija, tai yra vyrai, ležinė, kai sako, forma turi būti. Ir šie metai yra Lietuvos kultūrizmui 50 metų. Mes vis tiek Kėdainiai kaip esam kultūrizmo pradininkai, galim to didžiuotis. Ir čempionatas vyksta pas mus. Ir dar kaip visą laiką mes kiekvienais metais sumušam palei dalyvių skaičių rekordus. Šiemet rekordinis dalyvių skaičius yra užsiregistravę apie 130 dalyvių. Vien bikinio kategorijoje yra virš 50 dalyvių. Sulaukiam šiemet ir Latvijos rinktinės dalyvių. Tai manau renginys bus tikrai stiprus. Kas šiandien bus vertinama? Skirtingos kategorijos, skirtingas vertinimas. Bikinio kategorijos, tai kaip ir sakom, yra moterų kategorija, kuri negali būti per daug raumeninga. Tai vertinimas visas bendros išvaizdos. Tiek šypsena, tiek plaukai, tiek viskas kūno fitneso kategorijos jau žiūri daugiau į kūną, veido ten labai nežiūri. Tai vyrų, kaip ir kultūrizmas, irgi tas pats pagrindas kūnas vertinimas, o vyrų fizikas, tai irgi tiek pat bus vertinimas ir vaikščiojimas, kaip ir laisvoji programa, laisvumas, nesusikaustimas, jau nebegali tokie būti kaip kultūristai kampuoti ar dar kažką. Atvirajame Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionate šiemet dalyvavo ir kėdainiečiai, klubo X-Forma atstovai Dainius Sakalauskas, Žanas Stankevičius ir Tomas Simonavičius. Aš jau senai mačiau iš tikrą, dabar rengiaus ir susirašiau. Prasme, ilgas kelias buvo, neįmėnesis darbo. Pradžioje pradedam nuo masės auginimo, po to baigiam ryškinimo. Dietas, aišku, keičiam, iš pradžių auginam masę daugiau kalorijų. Po to, kai ryškinam, numetam angliavandenius, pagrindės sėdim ant baltymų. Mažai vandens prieš pat varžybas, vien baltymai. Kiek valandų praleidžiat sporto salėje? Stengiuos kuo trumpiau pastaruoju metu sportuoti. Iki 45 minučių maždaug stengiuos padaryti viską. Kodėl nusprendėte dalyvauti čempionate? Aš sportavau ilgą laiką ir atsirado ta nauja kategorija vyrų fizika. Visai patiko, galvoju, kodėlgi nepabandžius. Kiek laiko reikia skirti, norint gražų kūną turėti? Oi, labai daug. Iš tikrųjų, daug laiko, daug viską susižiūrėti, mityba, daug vargti sporto salėje. Kėdainiečių treniruotės nenuėjo veltui. Tomas Simonavičius ir Dainius Sakalauskas užėmė ketvirtas vietas. Dar geriau sekėsi dviem buvusiems kėdainiečiams, kurie atstovavo kitiems šalies klubams. Donatas Radavičius iškovojo sidabro medalį, Tomas Dubauskas – bronzos. Absoliučiais čempionato nugalėtojais tapo Justas Poliakus, Viktorija Petraitytė ir Kristina Karaliūtė Stolerovienė. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė lankėsi Dotnuvos slaugos namuose, kuriuose šiuo metu gyvena 45 senoliai, dirba 32 darbuotojai. Su jais bendraudama šalies vadovė domėjosi, kokios yra senolių gyvenimo, sveikatos stiprinimo ir poilsio sąlygos, kokios paslaugos jiems teikiamos, kokia įranga yra nupirkta, kokiomis sąlygomis dirba darbuotojai. Gyvenamosiuose kambariuose prezidentė praleido daugiausia laiko. Ji teiravosi, ar seneliams nešalta, ar jiems nieko nestinga, klausė, kuo pagyvenę žmonės domisi, ką jie mėgsta. Šalies vadovės dėmesio sulaukė Dotnuvos slaugos namų gyventojai, sakė, kad jiems tai buvo netikėta, bet labai malonu. Tiesiog nesitikėjom tokį dalyką. Nesitikėjom, kada nors gyvenime pamatyti į šitaip. Tai, jeigu aš tai būčiau gyvenus Kėdainius ir viską vargu, aš gal tik per televizorių būčiau pamačius. O taip,
Ar pakėlė nuotaiką? Žinot, malonu dušiai. Labai patenkinta, aš pirmą kartą susitikau akis į akį su prezidente, tai žinot, įspūdžių tai pilna. Apie ką kalbėjotės? Apie viską, apie gyvenimą, apie lygas, apie viską kalbėjom. Kaip manote, ar šalies vadovas turi domėtis, kaip gyvena slaugos namų gyventojai? Nu, tai turėtų domėtis, nes ir labai malonu, kad atvažiavo. Aš sujaudinta. Šalies prezidentės vizitas pradžiugino ir Dotnuvos slaugos namų direktorių Vytautą Gungaitį. Maloniai nustebinti buvome, kadangi mums tikrai mums smagu yra, kad visi valstybės vadovė surado tokią galimybę, kad nu, kažkur tai tarp savo reikalų svarbių atvykti pas mus į svečius ir pasižiūrėti, kaip mes gyvename. Daugiau nei valandą Dotnuvos slaugos namuose praleidusi šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė šiai įstaigai negailėjo pagyrimų. Dotnuvos slaugos namai yra ypatingi. Jie rodo vieną iš geriausių pavyzdžių, kaip reikia rūpinti senolis, ypač tais, kurie turi vienokią ar kitokią negalę. Ir tokių žmonių Lietuvoje vis daugiau. Mūsų visuomenė sensta, o tokių paslaugų, ypač priežiūros su negalė turintiems žmonėms, jų tikrai nepakanka. Šiuo metu panašiuose namuose mes turime tik apie 5000 žmonių. 16000 Lietuvoje žmonių prižiūrimi namuose. Tai sudaro apie 1% tik tai iš vyresnio amžiaus, nei 65 metai žmonių Lietuvos, kas sudaro labai mažą procentą. Vakarų Europos šalyse priežiūros namuose turi galimybę rasti paslaugas apie 6-7 procentai. Taigi tai yra lygmuo, kaip toli mes dar atsilikę teikiant tokias paslaugas. Šiuo metu valstybė tikrai stengiasi ir dotuoja ir padeda ypač su negalę turintiems senoliams garbingai ir oriai jaustis ir būti prižiūrimiems. Bet tų namų tikrai mažai. Senoliams, ypač su negale, mes teikiame tik apie 20 milijonų valstybės biudžeto lėšų. Lėšas būtina perskirstyti racionaliai. Pirmiausia, tiem, kam jų labiausiai reikia. Tiem, kam tos lėšos atneša pagalbą, o ne luošina, kaip mes mėginame negrabiai padėti neva vaikams, luošindami juos įvairiuose institucijose. Taigi, čia vienas iš geriausių pavyzdžių, bet tai ne tik pinigai, tai ne tik atrestoruotos patalpos, tai ne tik europiniai pinigai, kurių pagalba yra sudarytos geresnės sąlygos. Pirmiausia, čia yra žmogiškumo faktorius. Tai yra ir direktorius, ir kolektyvas. Tie žmonės, kurie supranta apie negalę, supranta apie pagyvenusius žmonės, kokios pagalbos jiems reikia, ir požiūris į žmogų. Visi, kuriuos čia aplankiau, būtent kalbėjo apie tai, kad čia labai geri žmonės, labai geras kolektyvas. Ir tai turbūt yra svarbiau už pinigus ir už gražias patalpas. Šalyje prasidėjo žemės ūkio naudmenų ir pasėlių deklaravimas. Jo metu pareiškėjai pateikė vieną paraišką, gali prašyti tiesioginių išmokų už žemės ūkio naudmenų plotus, gyvulius, mėsinius galvijus, pieninės karves, pieninių veislių bulius, mėsinės avis ir pieninės ožkas, pereinamojo laikotarpio nacionalinės paramos už erevedes, taip pat išmokų už plotus pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės. Jeigu žmogus ne pirmą kartą deklaruoja pasėlius, jam tai reikia išsimatuoti laukus ir žinoti, kur ir ką pasėjo. Deklaruojant iki šiol nedeklaruotą didesnį nei 1 hektaro žemės plotą, turi būti pateikiami to ploto valdymo teisės dokumentai. Ūkininkams svarbu žinoti, kad šiemet deklaravimo tvarkoje yra naujovių. Pagrindinės naujovės tokios, kad šiais metais teikdamas paraišką, ūkininkas turi būti aktyvus žemės ūkio veiklos subjektas. Tai reiškia, kad jisai neturi vykdyti tiesioginėmis išmokomis neremiamų veiklų. Tai neeksploatuoti oro uostų, neteikti geležinkelio paslaugų, neeksploatuoti vandens valymo prie įrenginių, neteikti nekilnojamo turto paslaugų ir neeksploatuoti nuolatinių sporto ir pramogų aikštelių. Tačiau ir tokie ūkininkai ar žemės ūkio subjektai, kaip mes juos įvardinsim, gali pretenduoti gauti tiesioginės išmokas, įrodydami, kad žemės ūkis jų veikloje yra reikšmingas. O taip pat naujovė žalinimas, tai ūkininkai deklaruodami pasėlius, kurie deklaruoja iki 10 hektarų plotą, jie skaitosi, kad įvykdė tą reikalavimą,
kurie deklaruoja nuo 10 iki 30 hektarų savo pasėliuose ar remo žemėje turi auginti bent du skirtingus pasėlius, kurių vienas didžiausias turi sudaryti iki 75% remos žemės. Tie, kurie deklaruoja virš 30 hektarų, turėtų auginti bent jau tris skirtingus pasėlius, skirtingas kultūras ir viena didžiausia taip pat turi sudaryti nedaugiau kaip 75%, o dvi didžiausios iki 95%. Tie pareiškėjai, kurie deklaruoja virš 15 hektarų žemės ūkio naudmenų, 5% viso savo bendro žemės ūkio naudmenų ploto turi skirti ekologiškai svarbiai vietovei. Tai būtų pūdymas, ar tai juodasis, ar tai žalesis, ir azoto kaupintys augalai. Žemės ūkio naudmenų ir pasėlių deklaravimas tęsis iki birželio 15 dienos. Paraiškas galima teikti ne tik seniūnijose, bet ir Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos rajono biure, taip pat savivaldybėje ir savarankiškai, naudojantis elektroninę bankininkystę. Pernai Kėdainių rajone buvo deklaruota daugiau nei 100 tūkstančių hektarų pasėlių. Pateiktos 2667 paraiškos. Kėdainių kultūros centre buvo pristatyta jauno režisieriaus kėdainiečio Audriaus Antanavičiaus kino juosta Mėgėjai, jau debiutavusi jubiliejiniame Vilniaus kino festivalyje Kino pavasaris. Šis filmas tai trumpas žvilgsnis į kino mėgėjų, kėdainiečių, gydytojo Vitolio Laumakio ir inžinieriaus Adolfo Moreno, Kėdainių kultūros centro Rusija įkurta, viena žymiausių Lietuvoje mėgėjiško kino studija Mėgėjas. Šios du žmonės likimas suvedė 1962 metais, o suartino juos meilė kinui. Mes norėjome, tiek Adolis, tiek aš, mes turėjome tokią viziją kinematografinė. Mums visą laiką atrodė, kad iš visų menų, juokinga, kaip sakant, bet pats toksai tikrai įdomiausias ir sudėtingiausias ir įvairiapusiškiausias, tai yra kinas. Nors jis inžinierius, aš gydytojas, mums savotiškai tas viskas labai lipo. Pati pradžiai buvo dviesi, o paskui, kuomet ryškiai pradėjome mes čia tą veiklą pabiskį vystyti, atsirado prijaučiančių. Taip amžinatės į Kalinką atėjo, reiškia, chemijos gamyklos. Paskiau Algirdas Raila taip pat amžinatės atėjo. Tai toks mūsų buvo brandolys. Nu, paskiau kiti prisijungė epizodiškai. Aišku, ne visi dalyvavo vienu metu, bet va, kai reikėjo padėti ką nors padaryti, nu, prisijungdavo prie mūsų kūrybos. Per beveik 50 metų kino studija Mėgėja sukūrė beveik 100 trumpametražių filmų. Jos 1963-2004 metų kurtų filmų kolekcija pripažinta nacionalinės reikšmės dokumentinių paveldų ir įrašyta į UNESCO programos Pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą. 61 filmas yra įtrauktas į Lietuvos paveldą per UNESCO. Tai faktinai tokio tipo, tokios srities paveldas, tai yra mūsų vienintelis kėdainiečių Lietuvoje. Tokio nėra. Kai mes tos filmus darėm, tai apie tai nieko net negalvojom. Tai tada, pavyzdžiui, UNESCO tokia organizacija mums net nebuvo žinoma. Mūsų aukščiausias apdovanojimas tai buvo už filmą Tai visa šviečia saulė, kurį mes pirmą padarėm ir taip labai pasisekė. Jis pasiekė net Prancūziją Kanų festivalį ir ten gavom sidabro medalį. Čia buvo labai mums tai netikėta ir malonu. Filmo režisierius yra baigęs televizijos ir kino režisūrą Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje bei sukūręs keletą filmų. Mūsų kraštiečiais jis susidomėjo, kai kino studija Mėgėjas šventė savo 50 metų jubiliejų. Trys dalykai įdomus buvo, tai patys žmonės, Vitolis su Adaliu, išskirtinės asmenybės. Tuomet jų filmai be abejo, kurie yra unikalus, man regis, Lietuvos kino istorijoje ir jų studija be abejo, pati kaip ir dvie. Filmą kūrėm gan ilgai, pats filmavimas truko apie porą mėnesių sporadiškai, filmavimai 10 pamainų,
Bet montažas trūko labai ilgai, nes medžiagos buvo labai daug, jų pačių filmų buvo labai daug, todėl buvo sunki atranka medžiagos. Bet dirbo puiki komanda, visa kompanija jauni, pradedantys režisieriai, prodiuseriai, operatoriai, bet kartu jau daug pasiekė kine. Iš bendrojo pagalbos centro gautas pranešimas apie Vainikų kaime daugiabučiame name kilusi gaisrą. Pirmieji į įvykio vietą atvyko arčiausiai buvę Josvainių ugniagesiai, po to ir Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos bei pramonės rajono ugniagesių komandos. Mum atvykus būtas degė, galima sakyti, atvira liepsna. Gaisrą gesinom kiek mes 10-15 minučių. Buvo įvesta koap grandis su kvėpavimo aparatais, nes kitaip patekti tenais nebuvo įmanoma, kadangi pirmi atvažiavo Josvainių ugniagesių komanda, jie be kvėpavimo aparatų, tai jie iš per langą bandė užpilti liepsnas, o mes jau įėjome į būto vidų. Kaip atrodė būto vidus? Stipriai išdegė? Stipriai išdegė. Nes, matot, buvo papilta benzino tenais, netyčia moteris išpylė benziną. O benzinas labai greitai dega, tai ir uždegė visą būtą. Liepsnoms niokojant antrame aukšte esantį butą, nukentėjo jame buvusi 42 metų moteris. Nukentėjusiosios dukra sako, nė nenujautusi, kad gali įvykti tokia nelaimė. Jinai užėjo pas mus, sako, eisiu, sako, pečių kurt, sako. Tai kam, sako, tu dabar kursi? A, sako, reikia, sako, eisiu nusipraus, sako, viską. Na, gerai, išėjo jinai iš mūsų. Aš, žinokit, pradėjau savo darbus dirbti. Pas mus per lauką, supranta, per langą gerai matosi dūmai, kaip rūksta, sakau, kažkaip taip per duris smirda. Nu, galvoju, išeisiu lauką pasižiūrėti, kas čia darosi. Išeinu, Jėzus, dūmų kamoliai per langą, jinai prie lango, supranta, musėta, kai stvėrė langą greitai atidaryt, jau prie lango jinai. Kas yra, sakau, ką tu te padarėjai, sakau. O Jėzau, jinai benzinas įsipylė, o Jėzus Marija, sako, norėjau uždegti. Ką jinai norėjo uždegti? Jinai pečių norėjo pasikurti ir supranta taip, va, kaip pylė tą benziną. Tai kaip, sakau, paskui negalėjai, sakau, niekaip užgesinti, sakau, kaip įsipylė. Reikėjo greit bėgti vonę, sakau, vandens paimti ir gesinti. Arba kokį skudurą greit, sakau, dėti ant tos vietos. O anksčiau jinai taip bandydavo pakurti pečių, būtent tokiu būdu? Nu, jinai paskutiniu metu niekad apie tai nešnekėjo, kad va taip va darys. Visą laiką būdavo normaliai, su malkom pasikurdavo kaip reikiant. Ką medikai sako, ar labai stipriai nukentėjo jūsų mama? Yra apdegimai tikrai gan netokie jau menki ir iš karto jie išvežė į Kauno klinikas. Apdegusi 42 metų Vainikų kaimo gyventoja ne vienintelė gaisro auka mūsų rajone šiais metais. Sausio pabaigoje Dotnuvoje kilusiame gaisre nukentėjo lovoje rūkęs žmogus. Lietuvos miestuose ir miesteliuose vyksta aplinkos ministerijos inicijuojamas projektas Atliekos vertinga žaliava, nešvaistyk, skirtas skatinti visuomenę, ypač jaunimą, tausoti aplinką. Kėdainiai jau 17-asis šalies miestas, kuriame duris atvėrė eko miestelis. Į daugiakultūrį centrą iš įvairių rajono mokyklų ir darželių susirinkę vaikai buvo kviečiami piešti, mainyti ir dovanoti drabužius, rūšiuoti atsineštas stiklo, plastiko pakuotes, baterijas. Ar dažnai taip rūšiuojate? Nu, nelabai dažnai. O ar jūs kažkas moko, kaip rūšiuoti atliekas? Jo, moko. Mokytojos. Tėvai. Tėvai sako, kad rūšiuoti reikia. Kad būtų aplinka švari. Kaip manai, ar galima perdirbti popierių, stiklą? Galima. O tu dažnai rūšiuoji? Nelabai. Kaip kada iš tikrųjų, jeigu yra proga, tai tikrai rūšiuojam. Kaip manai, kodėl ne visi rūšiuoja atliekas? Na, galbūt tiesiog nėra galimybės. Arba tiesiog nežino, ta visme, kaip rūšiuoti kai kurie žmonės, aš bent jau manau taip. Ir noro nėra. Jo, ir nėra noro galbūt tiesiog. Ne, mes esam spalvėjai. O kas skatina rūšiuoti? Ar patys norit, ar mokytojai ragina? Na, tiesiog galbūt norisi, kad būtų vis tiek gyventa, visme, norisi švaresniam pasaulyje. Ir ta visme, nu, kai žinai, ta visme, kad kai kurios atliekos labai sunkiai skaidosi ir tiesiog vat, rūšiuot, vat, kad perdėm, tai... geriau netgi būtų taip. Kaip manai, ar reikia taupyti žemės išteklius? Žinoma, kad reikia, nes vis tiek jie nėra amžini ir jie išseks kažkada. O po to nebus kaip pakeis galbūt.
Renginio metu vaikai dalyvavo viktorinoje, klausėsi specialistų pasakojimų apie atliekų rūšiavimo svarbą. Pasirodo, galima perdirbti net 65% į savartyną patenkančių atliekų. Jei jos nėra perdirbamos, sparčiau eikvojasi gamtos išteklių atsargos, o aplinka užteršiama daugybė metų į priekį, mat kai kurios atliekos gamtoje suyra tik per kelis šimtmečius. Daugybė daiktų, pavyzdžiui, audinių skiautės, sagas, galima panaudoti net ir vaikų kūrybiškumui lavinti. Štai ekodirbtuvėse vaikai buvo mokomi gaminti žaislus, papuošalus. Ką tu šiandien gamini? Lėlytę. Iš ko? Iš audinio. Ar pirmą kartą užsiimi tokią veiklą? Ne. Įdomu? Jo. Renginio organizatorė projekto atliekos vertinga žaliava Nešvaistyk, koordinatorė Jūratė Morkvėnaitė Paulauskienė, džiaugiasi, kad Kėdainiuose vienai dienai duris atvėręs ekomiestelis sulaukė tokio vaikų susidomėjimo. Vaikai labai domisi ir noriai dalyvauja rūšiavimo varžybose, viktorinose. Tiesiog viktorinos metu, jeigu neteisingai atsako, po to jie išgirsta teisingą atsakymą ir taip gilėja jų žinios. Jie išgirsta specialistų paskaitas, pamato reklaminius filmukus irgi skatinančius rūšiuoti ir taip tikimės, kad jie taps ateity puikus rūšiuotojai. Renginio metu vaikai ir juos atlydėję mokytojai, tėvai žiūrėjo filmą Stebuklų laukas, klausėsi dainuojančių mimų grupės muzikinės programos, kviečiančios išgirsti gamtą. Tai tiek norėjome parodyti ir papasakoti. Ačiū žiūrėjusiems. Likite sveiki. Sudie.